Paskutiniu metu mane užplūdo klausimai iš žmonių, kaip, gal turi kažką įsimokėtinai, kaip padėk nupirkti, padėk rasti įsimokėtinai man nusipirkti būstą. Aš visai Lietuvai negaliu to suvairuoti išsimokėtinai, kelis objektus turėjom išsimokėtinai ir viskas. Esmė tokia, papasakosiu kaip ieškoti. Labai paprastai, rasite išsimokėtinai tikrai. Gal net nebūsite dasikalvoję iki tokių fokusų. Visų pirma, pasimkit lapą popieriaus, užrašykit, kiek galit pradinę įnašą padaryti. Tai gali būti 2000, 3000 ir kažkiek, kiek galit. Tada, kiek galit jūs sau leisti į mėnesį mokėti. Čia vienas dalykas. Ir antras dalykas, aš jums papasakosiu po to. Tada jūs skambinėjat per visus parduodamus objektus, nesvarbu tai agentūra, ar tai savininkas pats pardavinėja, visiškai nesvarbu, pasakot, aš galiu, va tokiom sąlygom, toks pradinis įnašas, tokiom sąlygom mokėti. Ir jeigu tai agentūras, sakai, tiesiog paklauskit savininko, gal sutiks. Agentūra suinteresuota parduoti, paklausia savininko, jeigu savininkas sutinka ir gerai. Tada kitas variantas, kaip paskatinti savininką, kad sutiktų, ar ne? Tai pavyzdžiui, jūs neturit pradinio įnašo visai. Arba tiesiog savininkas skeptiškai žiūri į tą įsimokėtinai ir nenori jums duoti. Tai ką jūs galite padaryti? Jūs galite pakelti kainą. Sakykit, tarkim, bendrabutis kainuoja 5000, aš noriu įsimokėtinai, bet imsiu jį už 10 tada, per 2 metus. Ir dažnai gali būti, kad susigundys savininkas didesnę kainą ir jums parduos išsimokėtinai būstą. Tai va tokie va fokusai gali pavykti. Tiesiog pakelkit kainą ir jisai tada sakys, gal pagalvosiu, po to skambins, gerai, kitą dieną sutiks. Tai šitie du dalykai. Planas, kiek pradinis ir kiek jūs galite mokėti kas mėnesį. Su šituo planu jūs skambinat visur ir sakot, tokiom sąlygom, tokiom sąlygom galiu pirkti, tokiom sąlygom galiu pirkti. Ir va taip skambinėjat ir jūs tikrai rasit kažką. Važiuosit, pasižiūrėsit, tarsitės, gal kažkas sutiks. Kitas variantas, jeigu labai patinka ten kažkoks turtas, matot, kad jis taip skeptiškai žiūri, pabandykit pakelt kainą tiesiog. Sakykit, darysim, gerai, perku už tokią kainą, daugiau, brangiau perku, įsimokėtinai. Tai man panaudoja šitos fokusus, jūs galite rasti būstą įsimokėtinai lengviau. Turint omeny, kadangi pinigai nuvertėja, tai galite ir dvigubinti tą kainą. Čia nelabai čia turi kažkokį rodiklį. Tai va, tai tiek būtų patarimų, kaip įsigyti turtą įsimokėtinai. Iki.